Šitas pratimas vadinasi rankų lenkimas Skoto suolelyje. Taip, istoriškai žiūrint, originaliai žiūrint, Skoto suolelis buvo pagamintas, jį sukūrė toksai kultūristas Larry Scottas, kuris buvo konkurso Mr. Olympia nugalėtojas, pirmasis Mr. Olympia nugalėtojas 64 ir 65 metais, ir jisai sukūrė šitą suolelį ir buvo pratimas atliekamas su laisvą štangą. Vėliau buvo padaryti, pagaminti treniruokliai. Treniruoklio pranašumas lyginant su laisvu svoriu, su laisva štanga yra tas, kad pratimą atliekant su laisva štanga, viršutiniam judesio taške maždaug nuo šito momento apkrovimas bicepsui, pasipriešinimas mažėja ir efektyvumas tada sumažėja, ypatingai jeigu ranka yra iki galo sulenkiama, apkrovimas jau dingsta. Treniruoklis išlaiko tą tolygo apkrovimą per visą judesio amplitudę ir dėl to darbas treniruoklyje šiuo atveju, šito pratimo, kalbant apie konkrečiai apie šito pratimo atlikimą, jau yra efektyvesnis. Taip pat reikia tada dar žinoti kelis kitus momentus tam, kad pratimas būtų efektyvus. Tai vienas iš momentų, kalbant apie traumos tikimybės, norint sumažinti traumos tikimybės, jeigu yra ypatingai keliamas didesnis svoris, svorį reikia paimti jau sulenktomis rankomis. Žiūrėkite, aš paimu svorį sulenktomis rankomis ir da korpusu atsitraukiu. Ir apatiniame judesio taške rankų nereikia ištiesti iki galo. Jeigu rankos iki galo ištiesimos, alkūnės gali būti traumuojamos. Ir tada, kadangi treniruoklis, kaip minėjau, išlaiko tolygų apkrovimą viso judesio metu, viršutiniame judesio taške apkrovimas nedingsta. Ir aš galiu padaryti trumpą vienos dviejų sekundžių pauzelę, kad bicepsai dar smarkiau susitrauktų. Tai va, toks būtų šito pratimo efektyvus ir saugus atlikimas.